pakišo koją pirmą pusę varžybų. Vėl kažkaip buvo pradžioj viskas kaip ir neblogai, ir paskui išsimušėm iš ritmo, kaip visada gavom atkarpą. Padarėm 5 klaidas iš eilės. Nu, tai įsivaizduokit, kaip varžom paprastą bėgį ir metį iš eilės, o tau reikia vėl vargt, kol tu užpulsi. Tai va čia tas dalykas, tos kvailos klaidos. O antrą pusę vertinčiau tikrai gerai. 8 balai tikrai vyram. Tik tai buvo keli dalykai polime, nesusikalbėjimas, kažkas kažkur net ten atsistojo. Keletą metimų tokių gerų išpakrepšio prametėm, biškį sėkmės trūko, bet antrą pusę nebuvo. Kovingumas iš ties, manau, paliko įspūdį visiems. Antrą pusę taip, labai gerai vyrai dirbo gynybai tikrai, o polime šiek tiek pritrūko sėkmės ir šalto proto. Žydrūnas Kelys debiutavo komandos gretose. Ar dar anksti kalbėt apie tai, ką gali atnešti komandai jo prisijungimas, ar... Asmeniškai aš šiandien nepatenkintas jo žaidimu, biškį ten netenkina gynyba man komandinė, bet čia yra normalu, žmogus tik prisijungęs, reikia dar viską perprasto, o polime tai aš tikiuosi, kai neš to tokio aštrumo, veržlumo jaučia žaidimuose, gerai numeta kamuolį, taip kad ir pats galime, manau, kad šiek tiek mūsų įvairesnis polimas su juo bus, manau, taip.